Respublikinėje Panevėžio ligoninėje atidarytas modernus geriatrijos skyrius. Respublikinės Panevėžio ligoninės vadovas Arvydas Korupskas sako, kad naujas ir modernus skyrius įrengtas iš ES paramos fondo lėšų. Geriatrijos skyriuje galės gydytis ligoniai vyresni kaip 60 metų amžiaus. Kiekvienu nauju skyriumi mes esam labai džiaugiamės, nes didėja paslaugų, didėja pasirinkimas pacientam ir džiaugiamės, kad tos naujos paslaugos pasiekia ir regionus Lietuvos ir Panevėžį, kad mes savo pacientam galim pasiūlyti naujų paslaugų, naujų galimybių naujoviškai gydytis. Anot atidarime dalyvavusios sveikatos apsaugos ministro, geriatrija yra sudėtinga specialybė. Šiuose skyriuose žmonės bus ne šiaip slaugomi, bus teikiamas kompleksinis paslaugų paketas, specialiai apmokyti gydytojai žiūrės į pacientą holistiškai, įvertindami visas sudėtingas būklės. Mūsų demografiniai duomenys rodo, kad Lietuva per artimiausius 15-20 metų, labai gaila, bet panašu, kad pagal gyventojų struktūrą bus viena seniausių Europos Sąjungoje visuomenių. Tai natūraliai sveikatos sistema, jinai negali į tai nereaguoti. Tai reiškia, mūsų sveikatos sistemoje irgi turi atitinkamai būti peržiūrimos ir ta paslaugų struktūra. Ir būtent geriatrija kaip tokia, tai ir yra labai svarbus elementas. Per atidarymą būtent Panevėžyje nuskambėjo labai irgi prasminga mintis. Juk šitokiais skyriais mes kaip ir atiduodam duoklį mūsų tėvams, seniorams. Ir labai įdomu, kadangi taip jau čia yra nauja specialybė, tai mes matom naujai baigiančius specialistus. Ir taip jau gavosi, kad šitose skyriuose labai daug jaunimo dirba. Žinot, toks gražus simbolinis gaunasi dalykas, kad būtent seniausius Lietuvos žmonės, sudėtingiausias jų ligas, gydo mūsų jauniausiai karta. Tai tas toksai derinys, man atrodo, jisai rodo, kad Lietuva kaip valstybė tikrai žengia tokia didelės brandos keliu. Pasak geriatrijos gydytojo Arno Paškevičiaus, pacientai bus gydomi ne tik medikamentiniu gydymu. Geriatrijos skyriaus komandą sudaro ne vien gydytojas, slaugytojas ir pagalbinis personalas. Į mūsų komandą eina kartu dar ergoterapeutas, kineziterapeutas, psichologas, socialinis darbuotojas ir mes visi kartu galime atsižvelgti į paciento tą būklę, visas jo ligas ir kiekvienas specialistas iš savo srities bando jam kažkaip padėti. Aišku, visą tą darbą komandai vadovauja. Gydytojas. Kad patek pas mus į skyrių yra keli keliai. Tai vienas kelias atsigulimui stacionizacijai yra pas mus per priėmimo skyrių, skubios pagalbos, tai tuomet irgi pacientai dėl dažniausiai kažkokios ūmios būklės patenka tenais. Priėmimo gydytojai atlikę tam tikrus tyrimus, sprendžia, žvelgia, bando ieškoti indikacijų, jeigu jų atranda, tai tada guldo pas mus į stacionarą ir čia mes toliau perimam tų pacientų priežiūrą. Kitas kelias yra, aišku, planinė tvarka su šeimos gydytoju. Geriatrijos skyriaus pacientė sako, kad paslaugomis naudotis labai patogu. Daugiau Lietuvoje tokių mums reikia daktarų labai gerų ir tų gerų darbuotojų. Labai labai geros nuomonės. Vakar pamėm mane, pats daktaras mane į senutį nuvedė už rankas pasėmis. Ir pastatė, kur reikia, viską peršvietė, daug analizų visokių darė. Mes, kaip slaugos personalas, tai mes orientuojamės labiausiai į slaugą. Atliekame gydytojų paskirtus paskirimus ir stengiamės, kad slauga būtų ne tik slauga, ne tik atliekamas procedūros, bet ir teikiama žmogui gerumą, šipsena, ko kartais daugelis pamiršta, kad tiesiog reikia dar ne tik atlikti darbą, ne tik jį dirbti, atlikti procedūras, vykdyti paskirimus, bet reikia ir dalintis gerumu.